19 skyrius. Skaidrus buvimas. Skaidrumas nėra apie tobulumą. Jis apie tikrumą. Kai tavo vidus ir išorė tampa viena, kai nebėra ko slėpti, ko vaidinti, tu tampi skaidrus. Ne todėl, kad esi be trūkumų, bet todėl, kad nebesipriešini savo tiesai. Skaidrus buvimas – tai kai stovėdamas tarp žmonių nejauti poreikį apsimetinėti, kai kalbėdamas nebejauti baimės būti nesuprastas, nes tavo žodžiai kyla iš širdies. Tai buvimas, kuriame nėra paslėpta noro įtikti, pasirodyti, laimėti. Šiame etape skaidrumas tampa natūralia būsena, ne kaip praktika, o kaip kvėpavimas. Tu tiesiog esi toks, koks esi, ir tame esi šviesa. Ne akla, bet švelni, neverčianti kitus pasikeisti, bet kviečianti ir juos atsiskleisti. Skaidrus buvimas keičia santykius. Atsiranda tikri ryšiai, tikri pokalbiai, tikros tylos. Ne visiems tai patogu, bet visiems tai gydanti erdvė. Ir tu žinai, niekas nebeatima tavo skaidrumo, nes tai ne kaukė, o tavo tikroji forma.